Čia gamtos patruliai. Tęsiame laidą. Padėkite išvaduoti mūsų miestelį nuo išmatų smarvės. Tokio skambučio neseniai sulaukėme iš vieno Vėliučionių gyventojo. Broli, pradėjo bėgti tos nuotekos, ar ne? Nematėt? Ne. Nepastebėjot? Ne, nebuvo šito. Kada? Nebuvo. Ne. Buvo čia, girdėjom, kad... Kas? Kad išteka kažkas į aplinką iš jūsų. Ar ne? Oi, ar... tai čia pernai rūdienį kažką tai sakė. Aha. Šito tikrai nebuvo. Va. Va, į šitą pusę viskas eina. Aha. Nu, a į grovį kaip, niekaip užstikta visur, kaip jis gali į grovį eit, ne? Viskas čia veikia. Viskas taip, normaliai. Da, mes išleidžiam į šitą. Vis vien, taip, kuris yra pas mus pastoviai. Specialiai tam taip, padarytas. Taip, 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 taip. Jeigu perteklis, bet neišleidžiat. Neturim teisės. Mhm. Ne, šito aš, ot kiek aš čia dirbu, neįsikio šito nebuvo. Nežinau, kas čia galėjau. O tai kur yra tas griovys, kur į kurį išteka išvalytas vanduo? Jis išvalytas. Aha. Turit mintį į griovį, kur einu? Jo. Oi, jis ten nusnyktas, ten nežinau, kaip jūs ir nueisit į šitą. Tenai kažkur. Aha. Bebro padarė ūkį. Aha. Keturis užtumpus yra. Bebrai? Bebrai, jo. O kai bebrai tas užtvankas padaro, čia nebūna avarijų kokių? Kol kas dar nebuvo. Aha. Eina tardy turbūt užtvankų, ar ne? Ne, nieks neardo, a kas davė leidimą. Tai gamtos apsauga baudą uždės. Aha. Nu, tai gamtos apsauga įtvarko. O medžiotojams nesakot, kad tos bebros truputėlį sudrausmintų? Nu, nieks pas mus šitų neusijo. Aha. Ir niekam nerūpė. Aš jau taip padedu žmonai. Aš čia dirbės šitui valymo įrengiai. Bet jau antrį metą kaip padaryta. Nu, jie niekas tai jau neardo, netvarko. Nu, tai reiškia, vanduo visai švarus išbėga, jeigu bebram ten gera gyventi yra. Aišku. Čiagi dirba. O matot, kad jau ruda vanduo. Mhm. Pasikėlė šitus bacivus. Dumbus pasikėlė, bacivus tvarko visą šitą. Mhm. Užtat eina putos, kaip šalta. Kaip nešalta, putos neina. Aš nieko blogo neužuodžiu čia, Sandra. Na, tikrai kol kas nieko ir liktai veikia ir tie valymo įrenginiai. Žinai, gal žmogui keista išdūrė. Na, va, kvietinėti mus ten taip nepagrįstai, truputėlį pikta. Nu, iš kitos pusės pasižiūrėk, žmogus, tarkim, nespecialistas, iš kur jisai gali žinoti, jam taip atrodo. Manai, nepiktybiškai. Aš manau, piktybiškai būtų piktesnį pokštą iškrėtęs. Na gerai, tu man atrodai toks naivus, bet sakykim, kad šitaip gerai važiuojam toliau. Aš tikiu, kad žmonės iš prigimties geri ir šiaip geri. Kita vertus, taip, galim pasidžiaugti, žmonės labai rūpinasi. O tai, kad čia nėra teršiama aplinka, tai greičiausiai tuo galim tik džiaugtis.